su jumis sveikinasi vėl Sportman podcastas, kažkelintas, esam vėl išėtėjusios sudėties, Žygimantas Gečas vis dar slaugo mano puikų bičiulį Žaką, kuriam siunčiu linkėjimus, ir šiandien su mumis... Linkėjimai mamai, linkėjimai tėčiai, linkėjimai Dominikui operatoriui, Editai, mūsų puikiai Editai ir kitiems... Sportland atstovams. Taip, taip, šie puikūs linkėjimai atkeliavo iš mums puikiai pažįstamos TikTok asmenybės, du kartus žiniose rodytos, gal net ir daugiau, bet du prisimnu, Godos problemos. Kuris tau labiau sužavėjo mano išėjimas? Su keiksmažodžiais be abejo. Kaip ir šį podcastą aš pasižadu nesikeikti, nei vieno keiksmažodžio nepasakyti. Jeigu pasakysiu nors vieną keiksmažodį, užsirašysiu. Galim dabar galvoti kokį nors man blogą užduotį. Pavyzdžiui. Nu, pavyzdžiui. Vėl ant tokius išsiskusi. Ne? Supratau. Nu tai kas, nu turiu blogų naujienų jau galima jau buvo nusikeikta ką tik. Na niekis, važiuokim toliau. Sportlandas turi šūkį Be First, tai čia toks užrašas ir mūsų podcastas taip vadinasi ir mes visą laiką atsidarome nuo pirmų kartų klausimų. Okay. Tai va, tai mane šiek tiek jau pažįsti, žinai, kad turiu galimai per daug kėdų. Tai pirmas klausimas vis laik būna apie pirmąją kėdų porą. Ar atsimni kodą savo pirmąją kėdų porą? Mano? Mhm. Oi, kažkaip, nu tikrai neprisimenu pačią pirmą, tai aš tikiu, kad ten kai buvau vienerių metų, man tikrai nupirko kokius kėdus. Bet, bet kurią prisimenu, tai man nupirko krikšto mama žiaurius kėdus, kurie švietė iš Kauno bazės, prisimenu, aš pati įsirinkau. Iš Sportlando ten buvo. Ir man jie ten tokį svegiški buvo. Ir aš žiūriu fleksinau darželį prisimenu sais. Ir, bet kame yra bėda, kuria, dėl ko aš juos labai puikiai prisimenu, tai kad aš įsidėjau į spintelę, įsidėjau juos su savo mėgstamiausiu treningu ir abu pavogė. Naktinis Kaunas. Jo, tai va, tai aš labai verkiau prisimenu. Be žodžių, labai puikiai prisimenu tą savo kėdus. Aš skaičiuosiu tokį keiksmažodžius, kol kas du turim. Taigi, Geoda, tavo pravardė yra problema. Tai taip. Kada atsidūrė pirmoj problemui? Ką aš nebūtinai su teistumu, bet nu, tiesiog bet pirmoj be teistumu. Aš niekada nesu buvus teista, jeigu ką. Ką aš žinau, neprisimenu, tai... Ką aš žinau, koks čia per klausimas? Koks labai. Per klausimas? Nu, tai kada prisimeni, kad pirma problema kilo ir spėjai, kad reikės tau ją ir pasivadinti? Ai, čia jau, tipo, kai kalbam apie mano tą Niką? Ne. Tai, Deividai, aš vapšė nesigalau, ko tu manęs klausi. Pirma problema, kas, koks žmogus gali prisiminti savo pirmą problemą? Tu pirmus kėdus ką tik prisiminiai. Tai ten ne pirmi, ten įsimintiniausi kėdai. Okay. Vieni pirmųjų įsimintiniausių kėdų. Nu gerai, viena pirmųjų įsimintinesnių problemų. Aš niekada šiaip gyvenime nesu nieko pavogus. Nesu pavogus net kramtomos gumos. Žmonės, kai pradeda taip sakinį, baigia kažkokia vagystė. Taip. Bet, žodžiu, nesu pavogus nieko, nei kramtomos gumos iš parduotuvės. Nu, žodžiu, šventas vaikas, karočiu. Bet mano pirma ir paskutinė vagystė yra 10 tūkstančių litų. Pavogiau aš iš savo tėtos, nes žiūrėjau, norėjau nusipirkti Baby Borną. Ne? Ir aš žinojau, kur jinai slepia tą 10, nu, ten žoskai daug pinigų buvo. Aš nežinau tiksliai, ar ten 10 tūkstančių, gal ten 15 tūkstančių litų. Bet esmė, aš žinau, kur jinai deda pišaibas, aš nuėjau ir galvoju, nu, pasimsiu kažkiek, bet man preliminariai 6 metai kokie, ne? Ir pasiėmiau aš visą tą kučką šaibų. Galvoju, tiesiog noriu nusipirkti Baby Borną, jinai tikrai nepyks. Nu, ir tada aš pasiėmiau ir mes ėjom į turgų, jo. Mes ėjom į turgų. 15 tūkstančių kišenį. Nu, kažkas tokio, jo, žinok. Okay. Ir, nu, ta prasme, tokia, žinai, dar susukta, ten belenkiek su šai buvo. Ir aš nuėjau, tipo, tam turgui, ten kažkokiu brašiu, kažko ten nusimaniau ir sakau, tai tėtai, noriu nupirksiu. Ir jis sako, nu davai, ir ten nuėjo kažkur ir aš tada sakau man tų braiškų ir aš įstraukau tą visą kučką pinigų, žinai. Ir ta pardavėja sako, palaukit, aš nu, pakviesiu tavo ten tą močiutę. Ir mane pakvietė, ir ją pakvietė ir jis mane nusivedė, jo namo, jis mane nusivedė, man atrodo, tada gavau gerai Bet supratau, kad daugiau taip negalima daryti ir daugiau niekada nesu nieko vogus. Tai žodžiu, go hard or go home.
Okay. Toks mano šaukis būtų. Taip, ne, neatsimenu problemų. Tai čia viena pirmųjų problemų, kur jau ir iš tėvų gavau labai pamokymų kalbų ir ta, nu, žodžiu. Bet pamokai... Bet, sprendi, aš buvau vaikas, aš nieko nesupratau, aš apšie norėjau pradžiai ne Baby Born nusipirti kioską. Man, aš labai norėjau kiosko. Ir aš nežinau, kiek šaibu, man reikia pasimka nusipirti kioską. Visas obviously. Tai va. Bet čia pamoka ir tėtai, kad nereikia laikyti koinį, pinigų reikia investuoti į kriptovaliutas. Taip, taip, taip. Tai jeigu šitą tėtą žiūrės podcastą, tai... O jūs dar bendraujat? Pabendraujam. Buvai svečiuose dar pakviesta, kad dar jau labiau toks peras. Jo, pabendraujam, žiūrinai faina. Okay. Gerai, tai jau kažkaip prakalbam apie pinigus ir prisimni savo pirmąjį uždarbį. Nu, kur ne pavogiai, o sąžiningai. Eskortė. Taip. Tai čia gan vėlai buvo. Turėjo būti ir anksčiau kažkada. Pirmasis uždarbis mano buvo, aš esu labai kūrybiška siela. Aš labai esu kūrybiška siela ir aš nuo pat mažumės, kai buvau mažas vaikas, rašydavau eiles. Aš rašydavau eiles ir galvojau, reikia gauti šaibų karočių už tas eiles, nes kitaip nieko nebus. Ir aš tada pradėdavau daryti knygutes su savo tom eilėm, ten paveiksliukus nupieždavau ir tada eidavau pro rajoną, paskambindavau duris. Ir sakydavau, norit pirkti mano knygutę, o aš tik gražu toks vaikutis, žinai, ir jie visi pirkdavo. Tai aš taip užsidirbau pirmus pinigus ir dar prie to pačio, jeigu nenorėdavo pirkti knygutės, aš pasimdavau iš parduotuvių, prisimenat, būdavo tokie nemokami, ne telelotonų, bet tokie nemokami, daug gali pasimti jų. Kur tada, geriau užpildyti po to. Jo, ir tada tu turi susimokėti. Tai aš jų pasimdavau ir sakydavau, va, po 2 eurus dar parduodavau, o jie galvodavo, kad čia tie teleloto. Tai skemas. Tai žodžiu, taip va, paskemindavau. Bet to pačiu va sakau ir užsidėjau. O tai dabar žinok, privalėsi tą eilę, bent vieną eilę raštuką. Prisimni? Ankstus rytas, tiltas upė. Aš tau jau sakiau jau. Gerai. Gerai, sakyk, kas. Ankstus rytas, tiltas upė. Ant to tilto varna tupi. Nu ir tegu tupi. Ankstus rytas, tiltas upė. Bet čia rimtai tavo buvo eilėraštis, aš gavau perskaityti kokį ant... Ne, čia ne mano, čia šiaip, o reikėjo savo? Taks, čia šiaip eilėraštis. Reikėjo savo? Iš tos, ką, iš tos žinau, knygutės. Aš dabar neprisimenu, bet aš šiaip turiu gerų eilėraštį. Nu tai prašau, bent kelias eilutės. Gerai. Bet aš neprisimenu dabar. Nu pamėgink, sukurk va, nes esi labai kūrybiška siela. Ne, nu kitas klausimas. Nu gerai, važiuojam. Tai pasakė, kaip užsidirbdavo iš vargšų senukų, kurie prisipirko nemokamų teleloto kuponėlių. Bet tai reikėjo kažką daryti. Reikėjo iš tiesų. Tai, tai geriau negu iš tos vokti pinigus. Tai tu iš tos pamokos tai pasiėmė, kad reikia ne vokti, o skemint. Taip pat tokio pamoko. Okay. Tai gerai. Ir žiūrėjo, kur aš dabar. Tai papasakok tada, koks buvo pirmasis pirkinys, kurio kažkam taupiai labai ir nusipirkai po to. Nežinau, senim. Tiesiog išleisdavo viską. Ta prasme, aš neprisimenu, ką aš šiandien ryte valgiau. Toks tai... didesnis pirkinys, kur reikėjo pataupyti ir po to ilgai ten gyrėsi juot. Gal knygutė mergaitėms? Kas yra knygutė mergaitėms? Nu, kur ten rašo apie visokius brendimus, po to ten kaip berniukus visokius, ką berniukai daro, kokias ten jie turi sėklas. Okay. Labai naudinga informacija buvo gauta. Ne, nu, man įdomu, buvo ten kažkokia mergaičių enciklopedija. Nu, ir ten rašydavo viską ten apie mėnesinės. Visokius. Nu, ta prasme, ką aš žinau, man atrodo, jinai buvo tokia storia žiauri knyga. Ir taupėt jai. Ir aš, man atrodo, vienas pirmųjų pirkinių, kur iš savo šaibus. Aš manau, kad tu tiesiog norėjai pasakyti, kad knygas skaitydavai, ne? Nėra šiek tiek. Ten nebuvo daug, tai ten buvo labiau paveiksliukai. Gerai, tai keliaukime toliau. Vis tiek, pirmas klausimas yra apie tavo pravardę. Tai kaip jinai atsirado? Aš kaip, jau kaip ir atsakėjai iš dalies, kai papasakai apie senelius, skemus ir vagystės, tai kaip ir... Okay, galvoju. Šiaip tai viskas prasidėjo nuo to, kad mano geriausia draugė yra Goda. Mes buvom klasiokės ir jinai buvo labai rami, tokia supratinga, geras žmogus sprendžianti problemas, o aš buvau žmogus, kuris prisidaro problemų. Ir mes, kadangi visur kartu henginam, mus, pavyzdžiui, pasako Goda ir mes apie atsisukam, ne? Tai mus turėjo kažkaip praminti. Ir man atrodo, jeigu neklysiu, taip ir gimė, kad mane praminė problema, ją sprendimui, jinai po šią dieną yra Goda sprendimas, aš Goda problema. Ir kažkaip galvojom, čia žinai,
anksčiau tos nikus keisdavaisi kaip nori. Prisimint, ten Instagramas kaip pradžioj buvo, tai ten vieną dieną toks, kitą dieną kitoks. Bet kažkaip mum prilipo, o tada, kai prasidėjo man visas šitas, kaip čia įsireikšti, populiarumas. Nu, išgars, ką žinau, tai žodžiu. Tai tada kažkaip labai, labai tema buvo, žinai. Nu, nes tipo, kaip, nu, išskirtinė pravardė tokia, žinai. Ir pasilikau. Ir žiūrėjau, na, jisai, man atrodo, kad aš visą gyvenimą jau dabar liksiu taip. Problematiška. Taip, problemytė. Aš galvoju pasikeis pavardė į problemytę. Nu, jau, aš labiau problemą būčiau likęs. Kusavskytė. Kusavskytė, problemytė, ar įmojasi. Puikiai istorija, beje, vis dar prisimenam, kiek, prieš kiekvieną kampaniją prisimenam, kad kaip svarbu double checkinti yra pavardės ant plakato. Tai papasako. Ar tai man papasako? Papasako. Buvo vienas pirmųjų, ne, mūsų fotoshootų. Pirmasis. Pirmasis. Ir pasidarėm tą fotoshootą ir aš buvau ant tų didelių stendų, nu, žino, tikrai matėt jau mane tam kur nors. Kaune čia buvo, jo, prie Akropolio. Man atsiuntė Edita, ar tu kažkuris, atsiuntė tipo patikrinti, ar viskas teisingai parašyta. Nes ten buvo Olandijos universitetas, turinio kūrėja ir vardas pavardė. Nu, tai aišku, kaip aš čekinu, tai pasižiūriu tiesiog, ar graži fotkė. Jo, gerai. Ir mano pavardė iš tikrųjų yra Kujevskytė, o tenais buvo parašyta Kusavskytė. Kusavskytė. Ir ant visų stendų aš buvau Kusavskytė. Ir aš to primeskit net nepastebėjau. Aš mačiau belenkiek tų stendų visą laiką ir viskas all good. Ir tada mano tėtis sako, aš noriu pasižiūrėti į tave prie to Akropolio stendo. Ir mes nuvarėm su tėčiu ir tėtis žiūri. Sako, kas čia? Penki. Ir aš sakau, kas yra? Ir jisai sako, kodėl tu Kusavskytė, ne Kujavskytė? Ir aš sakau, ai, nu. Ir tada aš supratau, kaip čia žiauru yra. Ir aš galvos daugiau gyvenime Sportlandas. Man nieko net šaibų išmokėjęs iš viso, ta prasme. Bet va, matai, ja, nori ir nori manęs. Buvo viena jokingesnių istorijų, mes su Edita po to, nu, kiekvieną kartą prisimenam, plyšo pilvai praktiškai. Nu va, ir matot, nėra jokių problemų čia. Šiek tiek, nu. Tai pakeliaukime laiku šiek tiek. Užsiminėjai apie populiarumo atsiradimą, kai tapai Goda problema. Tai kaip prasidėjo tavo pirmi žingsniai socialinės medijos karalystėje? Su tik kitakiais. Netikėta. Tiesiog aš pradėjau, buvo karantinas, neturėjau ką veikti. Buvau iš Olandijos tik grįžus, dar studijavau, nes aš Olandijoje studijinau. Ir šiaip rimta gaida šnekant, tai man buvo toks biškį, nu, tokia depresija. Nėra ką veikti, aš visą gyvenimą palikus Olandijoje, čia namie grįžus, aš tiesiog literaliai neturiu ką veikti. Aš net neturiu draugų, aš tris metus pragyvenus Olandijoje, aš čia pasilikus tik tais artimiausius žmonės. Tai, tai ką, už ragelio ir galvoju, reikia kažką veikti. Nes iš to karantino arba žmonės žiauriai ėjo down, arba kaip tik pasinaudojo šitą galimybę ir ėjo up. Ir aš galvoju, nu, aš tikrai nebūsiu iš tų, kurie sėdi dabar ir depresinasi, aš kažką darysiu. Dar nežinau ką, bet darysiu. Ir tada vienas iš tų buvo, nes aš ten pradėjau galvoti apie ten visokius shopus, gal atsidarinėti online, žinai kaip visi. Ir vienas iš tų buvo, kad galbūt pradėti tiesiog daryti kontentą. Pasižiūrėsim, kur, kaip gausis. Nesigaus, paimsiu, ištrinsiu. Nu, ir pabiškai pradėjo gautis. Ir viskas nuo to prasidėjo. Atsimini savo pirmąjį TikTok. Prisimenu. Aš pradžiui, žinai, aš manau, kad kiekvienas senais nelabai suprato, ką daro. Aš pradžiui TikToką mačiau literaliai, kad reikia imti, kas yra padaryta ir perdaryti tiesiog su savo veidu, su savo emocija, bet viską tą patį. Tai aš taip ir dariau. Tai dėl to niekas ir nepaėjo. Ir da vieną kažkokį aš kažką savo padariau. Ir aš dariau, ten buvo po 100 peržiūrių, po 100 pemnų tenais per usual, žinai, kaip visiems. Ir da vienas sprogo iki 200 tūkstančių. Ir tuo momentu tai buvo žiauri dideli skaičiai. Ir pradėjo aukti man followeriai ir galvo, dabar viskas. Aš duosiu šmutkės ir važiuoju į New York. Bet likau Lietuvoje, Kaune. Kol kas. Jo, bet taip viskas ir prasidėjo. Aš labai puikiai prisimenu tos TikTokus. Aišku, aš jau juos pratrynus, ta, su 200 tūkstančių palikus. Bet čia yra, žinai, kas juokinga, kad, pavyzdžiui, aš tik sakau, nenustokit, darykit, palala, bet aš pati sėdėjau ir žiūrėjau tas peržiūras ir galvojau, bliavo, nu tikrai nustosiu nesąmonę. Ir tik vienas sprogo ir iškart viskas pasikeičia. Tau iš karto akis išsiplečia vyžiai, kad it's possible, žinai. Tai labai sunku, kai, pavyzdžiui, su žmonėms šneki, ir aš visai sakau, čia kada nors bus viskas gerai, žinai, tipo, varyk toliau, bet jeigu neatsitinka kažkas gero, labai sunku varyti.
labai nėra motivacijos. Tada galvoji, kam tu vapšė darai, tam šimtui pėm žmonių, čia sėdi stengiasi, žinai. Tai ačiū Dievu, kad man taip, nu, paėjo. O bandė ir kitas platformas, Instagram'e kažką kurti, nu, ne tiesiog įkelt nuotrauką. Ar iš karto visas dėmesys? Aš žiūriu labai realistiškai iš tus dalykus, todėl, kad TikTok'as buvo nauja platforma, kurioje galima paimti ir overnight, sakykime, išeiti, ane, žvaigždės, ar kaip čia sakas. O Instagram'as man jisai toks, nu, tas algoritmas, jisai tenais nedėlios tau taip palankiai, kaip TikTok'as galėtų pačioj pradžioj. Ir Instagram'e jau yra pilna, va, tų influencerių, kurių jau niekada nepralengsi. Pavyzdžiui, TikTok'e aš nesakau, kad manęs niekada nepralengs joks lietuvis. Aišku, kad pralengs, bet jau yra sunkiau dėl to, kad aš esu nuo pat pradžių pradėjus, pavyzdžiui, kaip Karolina Meskino, kaip ten kiti, aš nežinau, ten koks Naglis, jau jų sunkiai pralenksi, kad ir, pavyzdžiui, žiauriai gerai varysi, jau jie pasiėmė savo topą, žinai. Taip pažiūrėjau Instagramą, kad, nu, ką, aš sunkiai čia kažką galiu. O aš pas mane šūkis be the first one, irgi. Irgi tas jo, ir aš, nusitapimas koks gavos. Nu, ir aš todėl TikTok ir pradėjau, žinai, torčint... nu, ta prasme, daryti daug dėl to, kad aš turėjau golą, aš noriu būti pirma Lietuvoj. Ir aš esu dabar, man atrodo. O yra TikTok ir reitingas? Aš manau, kad turėtų būti, bet kadangi lietuvių... Aš nežinau, aš nors ir esu pirma, aš tam reitinge nesu, tai gal ten reikia aplaint kažkaip, ten koks deimukas yra, pavyzdžiui. Okay. Žinai, ten tie, kur turi, nu, tikrai mažiau, bet ten jie pirmose vietose. Aš tai, nu, man tai nedomino, ką aš žinau, aš pati žinau savo skaičius ir visi žino. Ir puikus sutapimas. Mes turim rubriką, kur reitinguojame įvairius dalykus. Jau buvo maisto reitingas, lietuviškos muzikos reitingas ir surprise, surprise, tu turėsi sureitinguoti 10 tiktokerių. Tai pirmą reikia žinoti man 10 tiktokerių. Turim tier listą. Pasakysiu visą instrukciją, ne? Turim 10 tiktokerių. Mm. Visokiausių, tai reikia labai atsargiai vertinti, nes gali ištraukti iš kart 10. Okay, ir vertinį, tarkim, sakysi, ištraukė vienas, tai reiškia, kad jis gauna vieną balą. 10 balų yra tavo labiausiai patinkantis, vienas balas yra mažiausiai patinkantis. O pirmą galiu visus ištraukti, ne. Ar, ai, tipo nematydama, ne? Jo, jau, tai supratau, okay. Ir po to mes pridėsim jų best bits į video ir matys žmonės, kas tau patinka ir kas nepatinka. All right. Pasiruošusi? Yes. Puiku. Pradėkime. Petras Dovidaitis. Dažnai, Petrai. Ne, įsivaizduoju, ką aš čia per čiuvakas. Šitas keistas šiuvas, kur grietinį valgo dažnai. Ir paskui istorijas, kaip jis yra su parašiutu, tiksliau be parašiutu iš lėktuvo šokės į ežerą, jam nieko nenutiko. Nice. Su galva daužės plitelės. Vienas, nes aš jo nežinau. Nors palauk. Palauk, tik pasižiūrėkim. Gerai. Tuoj surasim. Gal vieną reikia palaikyti žmogų, kurio nemėgsta. Davai, aš čia dabar užstumsiu ant visų kaip. O. Lema, tai tu tikrai. O jis kažkaip prasitrinės video yra. Nežinau, žinok, tikrai šito. Galim gal jį dėti tada į ketvirtą vietą? Tu tikrai Petra nežinai? Ne. Žiūrėk, jis tokius daro. Nu gerai, jisai not bad. Jis senas, tai tikrai negalime jo padėti pirmam. Aš sakau ketvirtą vietą jam tada. Tai keturi taškai, taip? Keturi taškai. Nes aš jo nežinau, bet aš žinau, kad aš tikrai daugiau žmonių nemėgsiu. Tai aš jiems laikau tas saldžius vienetus. Bet labai atsargiai, nes gali kolabų daug susigadinti dabar. Nu, su Davidaičiu tai gal nešviečia. Taip. Na, Glimantas. Čia tas Bjernsonsas. Tas pats. Aš jį kaip tik tokerį, tai gal nelabai... Jis nesiniai pradėjo, kaip nesiniai, bet nu, gerai, daro... Šiaip Naglis yra ir žiauriai fainas. Šeštas ir... keiksmažadis, palauk. Jis ne keiksmažadis. Septintas. Gerai, Naglimantas, bučiukas Naglimantui, duodu jam penktą vietą. Šiek tiek aukščiau Petro. Gerai, man tai jis žiūri failą šiaip. Matau penktos vietos fainumą. Gerai. O, tas Viktoras Balikovas, bučiukas ir jam, man jisai toks nerealus. Bet aš nežiūriu, aš nežinau, kad jis tik to, kad turi. Bet Instagram'e, tai mua, nu, top. Vienas mėgstamiausių žmonių, kur man pasižiūrėti ir pasikvatoti iš jo storių. Duodu jam, palauk, dešimt yra geriausias, tai. Duodu jam septintą vietą. Septintą vietą, Viktoras. Taip, tai čia 5, 6, 7, ne? Jo. Gerai. Toliau. 5, Remigijus 4, 7. Vyšila.
Nepasakiau iki galo. Remigijui duodu aš antrą vietą, todėl kad pirmą vietą dar laikau kažkam, ko labai asmeniškai nemėgstu. Ir bijai prasileist turbūt dar. O viršila šiaip yra šūdų mišrainė. Tai va, toliau. Subtiliai taip. Gerai. Radži. O! Dulkytas kelias. Duodam jam 10 vietą. Radžis. Man Radžis nerealiai patinka. Jo TikTokai žiūri jokingi. Aš šiaip susitikusi su juo ir sugėrusi, jeigu ką. Dar pasakysiu taip va. Pavyzdžiui. Ir jisai... Gal nori išsiplėšti šiek tiek. Ir jisai šiaip stumia. Aš, žinai, pradžioje galvojau, kad jisai čia iš tikro toks kukumakų. Bet jisai stumia. Jisai tiesiog stumia, jis normalus šivakas. Žinai, kiek jam metų? Jam 32 metai, seniai. Jis už tave jaunesnis. Kaip tai susijęs su normalumu žmogaus? Ką žinau, 10 vieta. Ok. Tiesiog. Toliau. O tai nepapasakosi apie Radžį, ko jis fainas? Man jisai žiūri, jisai... Tiesiog fainas žmogus, protingas, supranta savo amatą, linksmas, pozityvus, turi savo nuomonę, kurią nebijo pasakyti, jisai visą laiką turės pagarbą, nėra nei vienas žmogus, kuris jo negerbė. Nu, jisai taip pastatė save kaip baronas, nu, tipo, tiesiog man patinka jo personažas, man patinka, kaip jisai... Save pateikė, viskas. Safuelis, kokios vietos liko? Nesakysiu. Ai, nu gerai pasakysiu. Turim dabar 2, 4, 5, 7 ir 10. Tai liko 1, 3. Galiu pamatyti, ai, palauk, dar kartą pakartok, sorry. Liko 1, 3, 6, 8. Šeši, kaip galėjo likti 6, aš Naglimantui 6 daviau. Naglimantui 5 davėjai. Ai, nu tai Safueliui galiu 6 duoti. 6 balai. 6 balai. Safuelis. Fainuolis, jisai fainuolis, bet... Man jis labai fainas, tik tais, kad man kitokį bairį patinka, bet jisai šiaip ką daro, daro gerai labai. Taip, Anna Griniuk, čia ta pizza mica? Pizza mica. Jinai jau viskas mirus man. Ne, aš man vakar išmetė į feedą, bet nežinau, kas ten. Gerai, 2... Vienas liko, 3... 3 duodu. 3 balai. Man įdomi, jinai vapšės nuperstą bobą. Gerai. Okay. Tu visiems tiesiog neįdomus žmogus. Nedomina. Ja. Gerda Bieliauskaitė. O, vienas. Vienas balas. Vienas. Vaiku. Pati apgailėtiniškiausia Lietuvos persona ir man gėda vapšė, kad jinai Vėl, mūsų industrijoje. Bet kaip tu čia prasileidai dabar, nes liko 8 ir 9. Ir liko 2 žmonės. Ir nebūtinai labai kokybiško turinio kurėjai. 8 liko 9. Gerai, Arūnas 2, 4, 3, 1. Kas čia per žmogus? Čia tas šiuos, kur kaime valgo visokius dalykus. Nežinai, toj pronsi. Kokia skani kavutė beje? Skanaus. Skanaus visiems, kas geriat kavutę dabar. Nu, vat šitas keistas už šiuos. O negalima perkelti, ne, jau kažkaip. Ne. Oi, Safueli tenais kažkur nukišus Balikovą. Negalima tas 5 balai. Žodžiu, atsiprašau visų, man jūs tikrai daug fainesi negu tas Arūnas, bet Arūnui duodo 8 vietą. Tai, o, ir aš žinau, kas liko paskutinis, tai labai gerai. 9? Taip. Neringa Pupa, super duper, Miliukas, jinai žiauri faina, 9 vieta. Čia ta tokia, parodyk dar ką. Čia kur? Taip, nuostabu. Neringa Pupa man yra super duper. Tikrai. Okay. Man jinai irgi pozityvas, aš pažvengiu iš jos. Labai gerai viskas. Jeigu ne tas Arūnas, tai čia būtų viskas realiai idealiai. Aš vietoj Arūno būčiau dėjus ten kokį... Va, tavo reitingas nuostabus. Na, viską teisingai padariau, tik tais tą Naglimantą biškiau aukščiau galėjau. Okay. Tikrai, tikrai viskas labai puikiai. Gerai, ačiū už dėmesį. Ačiū už jūsų. Kelionė laiku atgal į mokyklą. Tai papasakau, kokia goda mokyklai buvo? Keli etapai buvo, iki kokios penktos klasės aš buvau tokia visą laiką. Čia kiks mažas, ar ne? Ne. Skaičiuosim. Nu, tokia
Nežinau, tokia, aš buvau ADHD vaikas, žinai, tokia labai daug, pavyzdžiui, kontrolinių, niekada net negalėdavau rašyti, visą laiką man reikėdavo pasivaikščioti, tokia keistesnė, aš buvau labai hiperaktyvi ir dėl to nepritapus, bet visiškai dėl to nesiparinau, taip, esu tokia, kai esu, nebandžiau ten atsišaudinėti ir taip toliau, tiesiog buvau tada parėjo man era tokia, čia niekas ant manęs nestums, ir tada patapau tokia, kur po biškį pradėjau apginti save ir savo tuos visus minusus bandžiau paversti tiesiog this is me, if you don't like it. Taip va. Čia kaip keiksmažodis. Čia ne keiksmažodis. Ir tada atėjo mano era visiškai aš pasidariau klasės tokia, nu, ne mokslo prasme, bet tokia pirmūnė, patapau. Aš manau, tu blogai supranti pirmūno terminą. Jo, tada patapau aš klasės tą, kaip jinai, prezidentė, pirmūnė, ne, kaip jinai vadinasi? Seniūnė. Seniūnė, jo, klasės seniūnė, dėl to, kad mane visi išrinko, dėl to, kad aš turėjau stiprią nuomonę ir nebijojau pasakyti auklėtojai, ne... Neknis mum proto, pavyzdžiui, žinai. Tokio, būtent. Ja, tada iš viso tenais jau gimnazijoje, tai šiaip irgi aktyvi buvau visose veiklose skyrus mokslus, tai šimtadienį, pavyzdžiui, tenais vaidinau, prisimenu. Visur, kur svarbu. Nu, žodžiu, esmė, buvau aktyvus vaikas, kurį visi žinojo, kuris įsišoka ten, kur reikia, bet ne per daug, manau. Žodžiu, šiaip buvau mokykloje. 14. Jo. Ir šiaip iš tikrųjų, šokau labai aš nuo pat pirmų klasių ir dėl to ganėtinai prastai mokinausi, nes šokau labai profesionalioj komandai, kur... Mes turim vaizdo įrašą, galėsim okay. Pažiūrėti, kaip profesionalu viskas buvo. Taip. O kodėl tu galvoji, kad ne? Aš negalvoju. Jo, mes buvom Lietuvos čempionai, nežinau, N metų su ta komanda. Ir treniruotės būdavo pas mane kiekvieną dieną ir ne po valandą ir ne po dvi. Ir dėl to aš labai pervargdavau ir grįžus namo tiesiog nedarydavau jokių pamokų. Ir tada 11 klasėje man tėvai pasakė labai griežtai, kad arba tu meti šokius, nes nebuvo taip, kad aš durna. Aš tiesiog paprasčiausiai nedarydavau pamokų, nes aš neturėdavau jėgų. Neidavau pamokas, nes norėdavau pamiegoti, pavyzdžiui, daugiau. Ir tada pasakė griežtai, kad arba tu meti šokius, arba tu mesk mokslus ir tada būk šokėja dėl to, kad nieko šitas nebus, tu nepabaigsi mokyklos, nes aš gaudavau pataisų ir taip toliau. Ir aš, žinoma, priėmiau teisingą sprendimą ir mečiau šokius, kad ir kaip sunku buvo, nes tai buvo mano didžiausias gyvenimo variklis, mano visi draugai buvo iš šokių, mano visas gyvenimas buvo šokiai, šokiai, šokiai. Ir tada aš sustabdžiau šitas dalykus, pradėjau normaliai mokintis, pasibaigiau dar visai neblogais pažymiais mokyklą, išlaikiau visus egzus. Ir viskas labai liuks. Tai, va, tai kartais reikia rinktis tarp savo tų visų hobių ir to, ko iš tikrųjų reikia, žinai. Jeigu negali suderinti. Kiti galėdavo suderinti, aš per durną būdavau, kad aš ir tą nepadarysiu, žinai. O su sportu buvo kažkoks santykis, ar šokiai ir buvo tas to sportas? Šokiai, bet žinok, ten, nu, tipo, kai pasakai, o, šokau hip-hopą, nu, tai visi numazina, kad, nu, tai čia toks kaip burelis tavo, ne? Bet iš tikrųjų buvo rimtas sportas, mes fiziškai turėdavom ruoštis labai labai stipriai, važiuodavom pasaulio čempionatus, nežinau, 3 ar 4 kartus buvo pasaulio čempionatuose tiek kaip solo šokėja, tiek su grupe, tiek duetai, nu, žodžiu, ten buvo rimtas reikalas. Ir jeigu trefkę praleisdavai, tai ten būdavo tokiam levelį, kad mes turėdavom grupę, prisimenu Facebook'e, ir jeigu praleidi trefkę, tai dar turėdavai parašyti, dėl ko praleidi tą trefkę kaip postą, ir tada visi tave raustindavo, pavyzdžiui, negaliu ateiti, todėl, kad ten turiu kitą dieną ten kokį kontrolinį, ir visi, tai ką negalėjai pasiruošti anksčiau, tada ten koks treneris parašydavo, tai čia net maskė, tada kitas, tai dabar per tave visas sąstatas keisės, ir supranti, tu jausdavai tokį žiauriai didelį spaudimą, žinai, net praleisti treniruoti. Ten praleisti treniruoti tik tuo atveju galėdavo, jeigu nuo širdžiai iš tikrųjų sergi, žinai, okay. O visi kiti, tai čia net maskės tau. Tai gali primest, ant kiek mokslai tada buvo padėti šoną, žinai. O turėjai kažkokį slapyvardį? Slapyvardį? Mhm. Nu, tengi būna kokia big girl goda, I know. Ta prasme, ne? Facebook'as goda Kujevskytė. Ne, aš turim ne šokiuose. Ai, okei, okei, ne. Ne, nebuvo. O kaip jūs vadinasi trupė? Mūsų vatymas.
Čia megusta batim. Ja. Tai pasižiūrėkime, kad jau prabilai apie šokius, buvo klausimas apie tavo visą šokių karjerą. Tai mes, mūsų operatorius ponas sėdinti šalia, kažkada man atsiuntė, aš nežinau beje apie tavo šokių karjerą visiškai, ir jis man atsiuntė, aš taip žiūriu, the fuck, ir taip po... O, the fuck, vienas kaip mažudis ir Dominiko ding dong čia padarom. Prisiemu. Tai ir jis man atsiuntė video, sako, ar tu žinojai, kad Goda šokė, aš taip, galvoju, bus ten koks nors klube ten, žinai, Palangoj. Čia yra Europos čempionatas ir aš paėmau antrą vietą, kaip... Hip hop solo female adults, all hip hop, nu tai pasižiūrėkime. Kodėl? Kodėl ne? Aš noriu žiūrėti tavo reakcijas tiesiog, kaip tu ten. Ar pradėsi atkartoti savo judis? Ir tavo plaukai labai ilgi buvo. Čia šiaip improvizacija, čia freestyle'as. O kaip tu sekėsi šitam čempionate? Antrą vietą paėmau. Antrą vietą. O tu žinoji, kad... Breikas, nu ne visai yra tas pats, bet breikas olimpinė sporto šaka jau yra. Nežinojau, bet nice. Ir visą šitą dalyką, kad padaryti, nu ne šitą iš tikrųjų, čia žinai freestyle'as čia ir minutę tik tai šokit, tai nieko baisaus. Nes mes čia nežinom muzikos ir tiesiog paleidžia ir... Bet kai šokit su grupe, yra labai svarbu fizinis pasiruošimas. Atsibodo, biškai pažiūrėjau, kiek liko. O kur vyko šis puikus čempionatas? Ne, prisimenu, žinau. O kaip tu vykdavai čempionatus? Su autobusu. Su skrauni kuprinė ir išvarai. Ir nereikėdavo eiti į mokyklą tada, nes turbūt vykdavo darbo dienom. Tai va. Tai, žiūrovom patiko. Atsakant į tavo klausimą, tipo, ar šiaip su sportu kažką aš dariau, tai čia buvo žiaurų sportas. Nes mes, pavyzdžiui, trefkę turim su šokiais, ne, ir tada papildomą trefkę valandą, kaip mes tiesiog sportuojam, pasiemam kilimėlį ir varam, žinai, belenkaip, nes tu turi būti geros fizinės formos. Aš tenais turėjau tokią fizinę formą, kad niekada jaučiu tokios daugiau ir neturėsiu, žinai, nes, nu... Turėdavai būti stiprus, kad iššokti viską, kad turėt kvapo, žinai. Nebent tu testom treniruotės, kuriai nesiniai lankėsi, kur ir pasileidom video. Tai kokios patirtis, ką prisimini iš jos treniruotės CrossFit'o? Nu, fainai, aišku, viskas fainai, bet labai man sunku, man čia nenormaliai sunku, aš niekada taip nebesportuoju. Aš galiu kažką... Nežinau, ten kokius svorius pabandyti pakilno dar kažką, bet man tas greitai ten po vieną, po kitą tos pratimus daryti, kai ten vis, aš neturiu kvapo jau tam, aš neturiu, neišeina man, supranti. Bet dar jaunagi visai, gal kažkaip galėtų. Tai jo, bet aš nesportuoju dabar. Nu, aš taip prisimenu, einu į salę, viskas. O ką veiki salėj? Ką žinau, pasportuoju kažką ten. Kažkaip. Presą padarau, ten kojas padarau, pabėgant tą kelio, nu, bet ta prasme, aš pavargstu ir nebedarau, žinai, o tenais jis, davai, toliau. Nu, tadas intensyvus vyrukas. Bet tadas šūnolis. Ir šiaip, žinai, aš ten nieko nenorėjau prieš jį, nes jis toks rimtas, žinai, su savo to, tokiu dar žvilgsiu, taip aš kažką ten pajokauju, jis taip pasižiūri. Nu. Tadas kariškis buvęs, tai... Taip, bet, žinai, reikia žinoti savo vietą, jeigu... Dabar galvoju, ir pasaulio čempionatas buvo savyginos ar Lietuvos, bet jisai tipo laimė savyginos čempionatus. Aš net nežinau, kad tokia vyksta, bet jis laimė ten, tai... Nu, tai jo, geriau neprieštavo. Jo, rimtas vyras, ir, žinai, reikia žinoti savo vietą prieš ką galima... Pavyzdžiui, prieš tave ir ten visus kitus plus minus žmonės, bet jau kai toks, tai žinai, nu, tiesiog. Nežinau, kaip į tai sureaguo dabar, tai tiesiog bandysiu negirdomis praleisti šią jūsų pastabą. Bet gali pasigirti, kad svarstyklės tos įmantros rodė, kad tu labai puikios formos. Aš labai puikios formos esu. Svarstyklės rodė, kad mano biologinis amžius yra 24 metai, koks ir yra. Mano viena ranka yra žymiai stipresnė šita, negu šita, kas buvo keistas toks dalykas. O visą kitą pas mane idealu, aš galėčiau į olimpines varžybas važiuoti. Prisiminus, kaip sunkiai miniai. I'm literally built as an athlete. Jo, prisiminus, kaip sunkiai miniai tiesiog dvirat ir deginai 12 kalorijų, tai tas toks drąsus pareiškimas. Kas dar nematėt video, tai dėsim linką, galėsit pasižiūrėti, šviežias išėjęs. Tai čia toks promo gavosi, nedidės.
Tai va. Prisimniu kitus mūsų keistus projektus, nes mes visą laiką kažkaip tokius įdomesnius darom. Pirma fotosesija buvo su itin puikiu makiažu, apie kurį vis dar kalbam ir džiaugiamės juom. Įdėk fotkę. Reikėsite nuotką. Prisimnėm mūsų puikią fotosesiją, kurios nuotką parodysim. Ar manei, kad mes vis dar kažką darysim su tavim po tos fotosesijos? Nes puikiai atrodė tada. Ką aš žinau, bet, nu, atėjau, ne. Nusifotkinau. Nu, tai ką man daryti? Ne. Ateina, padaro mane, kai čiužmarė, kad ta prasme tokį, kur aš tai negaliu žiūrėti į save į veidrodį. Nu, jau parduotuvę norėjau nusipirti Red Bull kulto. Bubblegum skonio turbūt, taip, nes pats skaniausias yra. Ir žodžiu, žiūri, visi net pardavėjas neparduoda man, nes ta prasme galvoja, nesveika aš kažkokia. Ir jie mane ant tų stendų dėjo. Tai ta prasme, ką aš žinau. Kodėl paklausiau iš karto apie tą įvaizdį, nes kai suspažinau, galvojau, kad tiksliau buvau susidaręs jau tam tikrą įspūdį apie tave, kad esi Kauno Maroziukė tokia, kurį pateisinai. Tai, va, tai norėjau paklausti, kiek realybė yra Godos. Nu, kur mato viešai žmonės Godą, kiek yra tavęs tenais ir kiek yra personažas. Ar tu sveči, kažkaip persijunginiai tarp jų? Labai puikus klausimus, į kurį galbūt galėtum atsakyti tu. Mes šiaip esame jau su Deividu, aš tai tave laikau draugu, tu man draugelis. Ir aš... Ir mes dažnai susitinkam tiesiog pabendraut. Nu, tipo, nueit kažkur į kokias parodas ir panašiai. Ir žodžiu, ir tu galėtum, manau, pasakyti, kiek procentaliai aš esu savim social media. Tai sakyk, čia dabar tau reikia sakyti. Ne, negaliu. Kodėl? Noriu palaikyti intrigo šiek tiek. Ne. Ne. Nesakys. Ne. Nu, aš manau, kad koks, sakykim, 50% aš savęs duodu tikros ir 50% pasilieku savęs tokios, kokios esu tik tai tikriem žmonėm. Nes social media visi žmonės man, bet kuriuo atveju, bet kokį žmogų, kurį susitinku ir, pavyzdžiui, mačius įvaizdį jo social media ir tada susitinku realiam gyvenime, nei vienas netitiko. Ir man atrodo, kad čia yra fleksas, taip ir turi būti. Tu neturi savęs dalinti savo viso širdies. Aš, pavyzdžiui, jeigu turėčiau vaikiną, jeigu turėčiau kažkokius, nu kažką tokio, kur... Kaip čia suformuluoti? Žodžiu, pasilikti savo labai asmeninius dalykus sau. Nes kai save dalini, kiekvieną dieną darai to stories ir taip toliau ir darai tą kontentą, tai gali per daug savęs išdalinti ir tada jaustis visiškai nogais papais. O mes norim visi dėl to užsidėti lemanuką. Lemu, čia galėtų net antraštė būti viso podcast'o. Tai va. Gal net ir bus. Puikus atsakymas. Ačiū tau. Dar norėčiau pakeliauti laiku į Olandiją. Sakai, kad didelis etapas gyvenime buvo. Kaip tu nusprendėjai, kad reiktų studijuoti Olandiją? Kodėl? Aš visą laiką norėjau studijuoti psichologiją. Aš įstojau į Riomerį psichologiją. Ir tada dar for funsies galvoju... pabandysiu Olandijoje. Nu, žaplant. Nu, ką aš prarasiu? Ai, dar įstojau dar kažkokį uniką. Nu, žodžiu, kad aš norėjau turėti pasirinkimų, žinai. Ir tada realiai paskutinę vos ne savaitę aš nusprendžiu, vis dėlto aš noriu pradėti viską iš naujo. Žinai, man buvo toks dzingt, aš noriu international experience, aš noriu praplėsti savo visą akiratį, žinai, noriu sutikti naujų žmonių, noriu tos culture differences visus išmokti, žinai. Ir paėmiau ir tiesiog nusprendžiau taip on the spot, kad vis dėlto varau. Ir čia buvo geriausias mano gyvenimo sprendimas, ačiū Dievui tuo momentu, aš vis tiek dar pasibaigus mokyklą, neįtų šaibų tenais pakankamai turiu, kad, žinai, savo būstą, ten už mokslus reikia mokėti. Mane tėvai palaikė 100%, sako, Goda, ką tu darai, aš žinau, kad tu žinai, ką tu darai, kas yra didelė klaida. Bet jie man suteikė, apmokėjo viską ten pirmus metus, po to jau aš pradėjau dirbti, viską kitą, žinai. Bet žodžiu, jeigu ne Olandija, tai aš niekada nebūčiau tokia, kokia aš dabar esu. O aš, man atrodo, esu dabar geriausia savo versija. Kad ką kiti žmonės sako, man neįdomu, ką tu sakai, man irgi neįdomu, kad kažkas negerai pas mane. Aš žinau savo vertybės, aš žinau, kokia aš išaugau ir kad ir aš ten, nežinau, kažką durnai pasakau arba kokį durną poelgį, bet esmė, kad vidui, žinai, aš jaučiuosi susitvarkius, aš jaučiuosi geras žmogus. Ir Olandija labai taip mane, žinai, pakeitė. Nes aš supratau, kad visi žmonės yra skirtingi, pavyzdžiui, tas... kultūriniai tie nesutapimai, žiauriai daug išmoks iš jų, kad negalima džedžinti žmogaus. Nu tiesiog jis taip galvoja, jis yra tokių įsitikinimų.
ir tą po to pritaikai, žinai, ir visiems. Nebūtinai, kad iš kitos šalies turi būti. O ką teko darbuotis Olandijai? Žinok, Deividai, aš blogo gyvenimo labai daug mačius. Dabar tai pas mane saldainiai, bet aš ir housekeeperė, dirbau spermą, valiau nuo patalų. Taip, nes man reikėjo pinigų ir aš neturiu jokių parkių, aš dirbau per tris darbus, aš buvau barmenė, aš buvau housekeeperė ir aš buvau padavėja. Ir dar studijavau to pačiu ir turėjau gerai mokytis, nes kitaip išmest tave iš universiteto. Tai tuo momentu, tuo periodu aš galvojau, kad aš nemanau, kad aš kažko negaliu, žinai? Okay. Nes jeigu aš turiu tris darbus, vienas naktinis, vienas rytinis, vienas dieninis ir dar universitetas, ir aš viską spėju, viską pasidarau, nes aš kitaip kitu atveju, aš nenorėjau, kad mane tėvai išlaikytų, aš norėjau, kad pati galėčiau viską, žinai, ir aš pasidariau savo gerą pamatą, ir tada jau prasidėjo biški lengvesnis, žinai, etapas. Bet pradžioje man reikėjo labai daug stengtis dėl visko. Plius dar, žinai, mano anglų kalba iš viso tenais buvo, ta prasme, nežinau, kaip ten su manim susikalbėdavo žmonės, tai pradžioj man buvo labai sunku tikrai. Nu, bet I made it. O po studijų laukia darbas kažkoks? Neturėjai kažkokį 9 to 5 darbą jau? Po studijų? Mhm. Tai kad aš studijas baigiau tik tai šią vasarą. Šią vasarą? Taip, aš online viską dasimušinėjau. Okay. Tai žiūrėk, aš išvažiavau iš Olandijos ne dėl to, kad aš baigiau universitetą po 3 metų, dėl to, kad korona prasidėjo. Ir tada aš visą laiką studijavau online. Okay. Ir aš tik dabar pasibaigiau. Tai aš be studijuodama pradėjau social media. Ir dabar tai yra mano pagrindinis dalykas. Čia, kad ir kaip nuskambėtų, bet iš tikro, jeigu normaliai užsiemi, tai yra reikalų tenais. Ir aš pasidariau praktiką, nes ketvirti metai Olandijos universitete visą laiką yra praktika, tu turi eiti dirbti kažkur. Aš pasidariau praktiką Lietuvos įmonėj A-Management ir tenais organizavau renginius, organizavau selo koncertą. Ačiū tau, ačiū tau. Tuo metu, okei, okay, prieš porą metų, ką dabar man tu pasakysi. Tada ir aš likau po praktikos, mane pasiėmė kaip darbuotoja. Ir tuo metu aš kombaininau, ne? Tai dirbau tenais kaip renginių organizatorė, asistentė, sakykim, tada dar studinau, rašiau bakalaurą ir dariau social media. Ir visus tris feilinau. Tada, kad jeigu tu save išdalini visur, belenkur, tai tada nieko iki galo nepasidarai. Tada sakau viskas, išeinu, pasibaigiau universitetą, išėjau iš savo darbo to ir pasilikau tik social media. Tik tada man prasidėjo vaisiai. Nes tada aš visą save galėjau atiduoti šitam dalykui, atsikelti ryte, nesukti galvos dėl kitų dalykų, rašytis kokį kontentą, aš kuriu su reklamam dirbti ir labai stipriai žiūrėti, žinai, tipo ką darau. Ir tada prasidėjo geri rezultatai. Iki tol buvo toks, žinai, visur. O kada pajutai, kad reikia tik social media daryti? Visme, kas kur lūžys įvyko, kad tiesiog... Kada buvo galbūt pirmas kontaktas su kažkokiu prekiniu ženklu, kad hei, Goda, tu mano labai pirmas gerai. Kontaktas su prekiniu ženklu buvo su Vytautu Mineraliniu. Jis man pasiūlė už video, man atrodo, 5 eurų ir aš galvojau. Už video pizdas. Taip, sėdžiu, už vidosą 5 eurų nebestuk. Ir aš tada galvojau, viskas, aš tą prasme būsiu milijonierė, nes aš darysiu belinkiek video už 5 eurų ir tarasi keliausiu, žodžiu. Tai man buvo tenais labai fainai, bet dabar, kai pagalvoji, nu, jokingi pinigai, žinai, bet esmė, kad nuo kažko pradėti. Tai man atrodo... Kuris šiame nuo buvo? Nu, sakykim, kiek reikėjo įdėti pastangų? Aš tada dar iš viso su to klajumu dar net nedariau podcast'o, aš ten turėjau gal kokį 30 štukų follower. Tai, o tai palatu jau darai su klajumu podcast'ą, kai mes pakeitėm tave. Jo, jau gal ir buvo. Jo. Taip, okay. Atrodo, kad Jonas senais ir pasiūlė mane, ne, jum. Ne. O gal ir ne, anyway. Nežinau. Pasilgau Joną. Kaip Jonas gyvena? Nežinau, iš tikrųjų labai pasilgau, bet Jonas tai auksinis žmogus. Toks kažkaip liudna gaida tokia, tipo, lyg apie mirus. Nesenai mačiau, dabar prisimenu. Tai nebešnekėkime. Sentimentai paėmė. Na. Tai kitas reikalas. Tavo debiutas kine, Rūpintojėlis. Puikus filmas. Tai aš norėjau paklausti tokį klausimą. Be jokių gėdinimų, kas jau buvo daryt anksčiau iš mano pusės. Jo, tai jo, jo. Aš nuėjau su Deividu į kiną ir jūs neįsivaizduojate, ta prasme, aš mane sugėdinti yra ganėtinai sunku. Nu, bet... Nu, čia tai, žino, gali rašyti ir už du, aš dar galiu pasakyti tą patį žodį.
jau kaip jisai mane, žinok, sunervino, mes įeidinėjam, pilna salė, ir jisai kažką ten, oi, tai tu čia irgi vaidinai, tu čia ta, mes atsisėdom, ir kaip mane pradėdavo rodyti, jisai, va, žiūrėk, čia tu, matot, čia jinai, ir aš tokia raudon, man taip gėda, man taip, aš galvoju, su kokiu triušiu aš atėjau. Ne, visai tai buvo. Aš tiesiog labiau kvestionuodau, Goda, palauk, čia tas filmas, kur tu vaidinai? Nu, bet tai man kaip nemalonu. Nu, aš tiesiog ir perklausiau. Kiti atsisuka ir aš tiesiog, aš dėjau, kad ten tams, aš visa raudona. Ir tada Deividas sako, aha, aš dabar atradau tavo G-spotą. Ar kaip ten man, ne G-spotą. Žodis, būtent tai. Ta jautrų spotą, žinai, kaip žodis, tave sugėdint. Ir aš tada galvoju, nu, bet taip. Tai jo, tai aš to neplanavau čia daryt, bet ačiū. Norėjau paklausti tą tranziciją, kai kitų scenarių rašai savo video, ne, susigalvoji, kaip bus viskas, pasidarai ir tipo easy. O kaip va, reikėjo priprast prie viso daugybės kamerų, grimų, prodiuserio, režisieriaus, kuris iš tavęs reikalauja? Labai nieko, sunku buvo. Nu, ką žinau, aš žiūrėjau kaip į experience, ateini, žinai, kur ateini ir žiūri, kaip čia kas seksis. Įdomu man pačiai buvo, aš niekada nežinojau tenais, kaip tos scenos visos išpildomos. Kiek žmonių turi dirbti ant vienos scenos, koks yra visas užkulsis. Tai aš ėjau tenais su tokiom vaikiškom įdomiom akim, žinai, kad noriu eksplorinti ir suprast, kaip čia kas. Man buvo įdomu, man labai patiko pats procesas. Pats filmas, tai čia yra vienas dalykas, man labai patiko, aš apskritai labai norėčiau vaidinti, man patinka. O kiek truko visas procesas? Nu, tarsi, kad nuo pirmo žingsnio iki jau išleidimo kino teatro. Aš neįsivizuoju, tai aš tenais nedaug... Kur tu dalyvavai? Man, tai, man atrodo, buvo 6 pamainos, 6 dienos, kai aš filmavausi daugiau, tai kiti tai nežinau tenais po kiek, po poras vaičių mėnesį gal. Tai norėtum tęsti? Man, jeigu aš turėčiau galimybę kada nors gyvenime, ir aš labai tikiuosi, kad jinai kažkada ateis, aš norėčiau dar kažkur pavaidinti, man patiko. Bet tai tenais nebuvo ką vaidinti, labai mažai ten aš turėjau tų eilučių. Bet jeigu turėt kažką daugiau, nu, man tai traukia šitas dalykas. O norėtum pati gal kažką skur didesnio? Žinai, būna dažnai, kad kurieji pradeda nuo mažų projektėlių ten video ir po to kažkokį sugalvoja kiną. Galbūt. Nežinau, aš nenoriu, žinai, garsiai čia šlekėt, prisišlekėt kažko, bet galbūt kurią nors gyvenimo etapą sugalvosiu, kad noriu. Tai, Goda, pakalbėjom trumpai apie kiną, tai kokie tavo projektai numatome ateities? Žinau dabar. Nu, visie kažką, turi kažko minti, ką norėtum padaryti, bet vis kažkaip nukelnėjai, atidirinėjai. Jo, bet aš, jeigu galiu, aš tiesiog norėčiau apie šitą dalyką nešnekėt. Nes man nepatinka šnekėt ir tada nepadaryt. Nu, tai bent jau kas tai turėtų būti. Prisimenu, kažkada aš buvau visai užsivaražinus dėl to, kad tas Jonas iš Klajumo, mes labai šnekėdavom ir jisai man tiek patarimų duodavo, aš ten net knygas skaitydavau apie tos... Net knygas skaitydavau. Nu, knygas, kurias jisai parekomenduodavo apie... Nu, kaip, pavyzdžiui, stand-up'o pasirašyta, ne savo. Ir tuo momentu aš tenais galvojau, blemo, gal reikėtų pabandyti, žinai. Okay. O kodėlgi ne, gal man pavyktų. Nebijau aš scenos, aš galiu, žinai, visai mastiovai papasakoti istoriją. Reikėtų tik tais gerai pasirašyti viską ir lalala. Ir aš tenais dar per kažkurį podcast'ą, man atrodo, ir pasakiau, kad būtų visai nice. Ir dar nieko nepadariau. Nu, tai man toks, lol, žinai. O kodėl nepadarėjai? Nežinau, kažkaip... Lietuvoje yra kokios... Žinau, trys komikės. Jo, jo, tai vat, vat tame ir esmė, kad aš kažkaip nesusidėliojau savęs, žinai. O kas yra komikės, pala? Vita Žiba, žinau, o Lina daugiau... Kazlauskaitė. Gerda Beliauskaitė. Ne, čia mano draugė tiesiog turėjo perduoti linkėjimus jai. Bet jinai stand-upina. Peace. Nu, tai va, tai dėl to ir nenoriu, žinai, garsiai išnekėti, bet kad kažką darysiu, tai faktas, kad darysiu, tai nebus taip, kad visą laiką tą patį per tą patį. Bet ką, tai aš turiu, aišku, biškį idėjų, bet dabar norėčiau pasilikti ją savo. Neperšokęs, op, nesakyk grovys. Taip. Taip aš sakyčiau. O TV projektai, ar tave dažnai kviečia į televizijos kažkokius projektus? Dabar pastarasis buvo su LNK Go turbūt projektas, ne? Matau, ne, su Tele buvo tas... Medžioklės sezonas. A, jo, okay. Kvietė mane trešas, ta prasme, ten kažkoks pasimatymų šou buvo, iš karto pasakė, kas per projektą, sakau, gerai, viso geriausio. Nu, gražiai. Čia gal tas, kur Antaną į salą kažkokį buvo išvežę, ne šitas šio projektas? Nežinau, nesigilinau. Bet va, okay. Pasimatymų šou, ten kažkokios nesąmonės tokios, tai manęs nedomina, jeigu kažkoks rimtas įdomus projektas, tai galbūt. Kas tai būtų?
Nežinau. Tai žaidimas koks nors, muzikinė kaukė, turi... Lietuvos balsas. Jo, muzikinė kaukė. Šokių projektas galbūt. Šokių projektas galbūt. Svairon Vyto. Taip, jeigu mes kalbam apie ten Lietuvos talentai, ten nežinau, koks nors atspėk mano balsą ar kažkas tokio, tai čia, ta prasme, manęs gyvenime nepamatysi tokiuose. Okay. Bet jeigu mes apie kažkokį įdomų, rimtą, pavyzdžiui, tas medžioklės sezonas, žiauri cool, žiauri fainas konceptas šito dalyko. Tai va, tai tokį, tai jo. Kodėlgi ne, aš nebijau televizijos, aš bijau tiesiog trešo. Lygiai taip pat, kaip aš, pavyzdžiui, nebijau ateiti į podcastą, bet aš neįčiau trešinį kažkokį, kur ta prasme, kur nevykeliai, žinai, tik žiūri. O čia kas žiūri, tai visi top G. Tai prakalbam apie trešą, tai kaip suprantu, atsirinkinėjai dalykus stipriai, tai kaip vyksta su reklamo atsirinkimu? Koks, kaip, kas turi būti tam prekiniam ženkle tau įdomu, kad tu su, be pinigų be abejo, kad tu sutiktum. Kaip tu tas procesas vyksta? Okay. Kaip aš atsirenku? Visų pirma, prioritetas yra, jeigu būtent toje specifiniai srityje esi number one, tai sakykime Sportlandas, tai man iš karto domina dėl to, kad aš pati noriu būti number one ir jeigu su manim dirba brandas, kuris yra number one, tai yra man super. Tada aš nežiūriu pinigus. Jeigu mes kalbam apie brandą, kurį aš pati naudoju, ane, irgi aš sutinku. Jeigu iš tikrųjų, nuo širdžiai, aš jį naudoju. Irgi tada nelabai žiūriu stipriai į pinigus, nes aš jį naudoju, kodėlgi ne. Tada kalba jau eina trupučiuką apie šaibas visą laiką. Aš čia nemeluoju, aš atsakau taip, kaip yra. O visa kita, tai nu tiesiog, kur didesni pinigai, tą ir pareklamuoju. Aišku, ne, aš esu kategoriškai ten tam tikrų brandų nepriemo, žinai. Ir tam tikrų veiklų nereklamuoju, tam tikrų dalykų, kurie, va, pavyzdžiui, ten koks, ne, gal nesakyt. Nevardyti, nes, ne. Gali sirytinėti. Esmė, kad tipo, kas yra negerai va žmogui, aš nereklamuoju šito dalyko, kas yra apgavystės kažkokios, kur aš nujaučiu, niekada už jokius pinigus nereklamuočiau ir viskas. O ten, pavyzdžiui, koks kremukas, ar ten koks, nežinau, apsirengimukas, ar ten kažkoks šampuniukas, žinai, tai man iš esmės nesvarbu, koks ten brandas. Tik tais, kad jo būtų, žinai, vėl jūs to brando, kad jis nepromintų kažkokio negero dalyko, žinai, ir viskas. Dabar norėčiau apie tavo pastarąją kelionę pakalbėti, kur buvai su tėvuku. Žiauriai smagu matyti jūsų santykius su tėčiu. Tai ar tai yra tiesiog užkadrės ir tu jam sumoki pinigus, kad jisai su jim apsielgusi kuo gražiau, tai pamatų krelį, ačiū, labai smagu. Ar jūsų tie santykiai tęsiasi ir yra tokie nustabus laikai? Tai mes su tėčiu esam geriausi draugai nuo pat mažumės, man jis yra pats svarbiausias gyvenime žmogus ir visą gyvenimą liks. Ir mūsų santykiai, jeigu iš tikrųjų dar pamatytumėt mūsų tos santykius, tai dar jie fainesnės, nes vis tiek aš tėčiu, žinai, nenoriu prievartauti, kad tipo, ten daug kažką sakytų, žinai, aš ten tik tais, aišku, aš visai ką parodau jam prieš keldama, bet nėra taip, kad sakau, nu tėti, pasakyk kažką, žinai. Mhm. Aš palieku natūralų tą, žinai, bet jeigu jis dar daugiau biški, nes aš ne visai ką filmuoju, žinai, ką aš neka, tai aš nebūsiu tik su kamera. Jis tiek fiškų turi, jis yra pats apskritai juokingiausias žmogus, kokį aš pažįstu, pats iš viso tobulas vyras, tobulas tėtis, nu, žodžiu, tai man jis yra, visos geriausios savybės pas mane yra iš tėčio, o visos blogiausios pati pasidariau, susidėliojau. Puikiai. Tai va, tikra viskas yra. O tai jis ant tiek yra kietas realiai, kad jis net nesidaro savo social medijos, o ne, tipo, jam per žemą yra tas darytis, tiesiog per tave viskas yra. O ką jam reikia? Aš žinau, irgi reklamuot galėtų kokius. Nu jo, jam reikia reklamuot. Kokius kvarnas. Nežinau, tėčių dalykus ten kokius. Nieko jam nereikia, jis iš Ustras yra ta influenceris, tai palyginu su juo, tai čia niekalas mes esam. Taip, ane. Ir pabaigoj norėčiau pakalbėti apie mūsų projektus su Sportlandu, tavo TikTokus ir būsimas aktyvacijas. Tai kiek žinau, pavyko vadybai Sportlando suderinti su tavimi būsimą pasimatymą fotosesijoje artimiausioje, su kedais gražiais, apie kuriuos tu nelabai geros nuomonės esi dažniausiai, nes vaikštai su keistais batais, neminėsiu su kokiais dabar atėjusi esi, nes tiesiog koktu gėda ir pasibaisėtina. Tai va, tai... Tai gėda, kad Sportlandas neturi gerų batų, tai aš jokauju, taigi. Iškirpsim nieko to, gali ką. Taigi aš jokauju. Jeigu paliksim tuos 21 kiksmažodį, tai šitą tikrai iškirpsim. Tai jau. Taigi, Goda, kaip vyksta procesas, kai tau reikia... Gauni užsakymą, ne? Toks nes pas mus užsakymai, pavadinkim, yra labai
nekonkretus, kad tipo reikia turinio, kuris būtų unikalus. Tai kaip tau pavyksta, kai negauni konkrečių gairių, žinai, ne taip, kad šis šampūnas mano plaukus pavertė puriais ir nuostabiais, tai mes tokių nedarom, ne, paliekam tau kūrybinės laisvės. Tai tas žiauriai cool yra, kad aš pas jūs, nu būtent kalba apie reelsus TikTok'o eina, tai kad aš galiu visiškai kūrybinti. Man čia taip nastabu, kad nėra kažkokių gairių, žinai, kad vat, papromink, pavyzdžiui, šitas striukė, arba papromink ten kažką tokio. Man šitas labai patinka, bet ir tuo pačiu, jeigu yra kūrybinis blokas, kuris man, pavyzdžiui, šiuo metu yra, aš man sunkiai dabar darosi kontentas. Šiuo metu aš jaučiuosi išsiemus, bet viskas gerai su tuo. Aš jau per daug laiko kuriu, kad aš pergyvenčiau dėl šito kūrybinio bloko, nes jis visai ką praeina. Kaip sakykime, pavyzdžiui, rašytojui reikia mūzos kažkokios, ne? Taip man turi irgi kažkas atsitiks ir viskas įsispręs. Tai aš nepergyvenu dėl šito. Bet, pavyzdžiui, šiuo atveju man sunkiau yra jums, jeigu aš savo nieko nepadarau, tai tuo labiau jums, žinai, kažką. Tai vat dabar šiuo momentu yra tokia kūrybinė krizė man, aš nežinau, iš kur jinai atėjus, iš persisėmiau, gal per daug, kai pagalvoju, aš taigi tokia aktyvi tam tik tokia ir aš tiek dažnai keliu, kad aš dabar jau nebežinau, aš nebeprisimenu, kad jis padarau bairį ir galvoju, blema, gal aš jau jį dariau, žinai. Tai va, tai dabar šiuo metu yra taip, bet tikiuosi grįžti save greitų metų. Okay. Nu tai pamatysim tave ekranuose neužilgo. Taip. Ir galvoju, reikėtų ką nors padovanot klausytojams, ką manai. Davai. Kedus. Davai. Tai kokius išsirinks? Ai. Okei, okay. O gal aš išrinkt galėčiau? Ar jie nenorėtų šito dalyko? Abejoja. Išrink. Tu išrinksi laimėtojų kėdus. Ir kaip reikia laimėti kėdus? Komentaruose reikia padaryti... Parašyti komentaruose... Dėvidai, čia tavo pakestas iš komandžių. Aš noriu, kad tu užbaigtų. Parašyti komentaruose... geriausia bita, pavyzdžiui, gal aš jokinga. Ar čia nebuvo bitų? Okei, tai jums tai reikia komentaruose parašyti, kurioje šalyje studijavo Godą. Tokio paprasto. Nu eik, tu nesąmonė. Nu gerai, sunkesnė. Ką nuo patalinės Godą valydavo Olandijoje? Geriau? Ne. Nu gerai, tai sugalvo klausimą. Parašykit, ką aš žinau. Sugalvo klausimą. Skaniausias Godos energetinis gėrimas. Ne, nu, tiesiog parašykit, kas šitam podcast'ui jums labiausiai patiko. Ir viskas. Ok, skamba teisingai. Tai ačiū žiūrėjusiems, eterė jau netrukus. Ačiū Godą, kad atvykai. Ačiū tau, tu maladės žiauri man. O, malonu. Iki. Ate.